Aš jums noriu papasakoti apie Jorkšyro terjerą. Jos vardas Dila, jai 2 metai. Jai labai nepatinka kirptis. Bet jei nekirpsime, kailis užaugs labai ilgas. Šios veislės šunys dalyvauja parodose. Dilos kailis nealergizuoja žmogų. Šioms veislės šunims reikalingas žmogaus dėmesys. Ar žinojote, kad Jorkšyro terjerus anksčiau naudodavo kaip graužikų gaudytojus? Jie labai saugo savo teritoriją. Dila labai gudrus šuo. Landžioja po stalu ir ieško gardėsių. Ji labai mėgsta žaisti ir kartais sugalvoja visokių nesąmonių. Dila.